norisi klustrat, kiek čia tas HP ir Blubrižo bendradarbiavimas, kiek laiko trunka? Žmonės tiek negyvena. Jie daug metų, o šiaip tai turbūt virš 15 metų, jau kai Blubrižas HP partneris ir kai pas mus įsitvirtino dabartinė partnerinė sistema, tai Blubrižas stabilus ir nepakartojamas HP Platinum partneris turbūt visus 15 metų. Tai reiškia aukščiausio lygio galima HP partnerystė. Pradėkime nuo to, kad tai stipriai organizuota kompanija. Aš matau didelį vadovybės darbą ir kasmetinį darbą. Mes kuriam savo bendrus planus ir žinau, kad aš su savo planais nebūsiu pirmas, kad Blubrižas turi savo strategiją susidėlioti, tada mes galim tik šnekėti toliau apie mūsų bendrą strategiją. Tai rodo, kad dedamos rimtos pastangos kiekvienais metais verslo planavimui. Kodėl Blubrižas matomas iš HP pusės ne tik Lietuvoje, bet tarkim ir Skandinavijos šalyse, ar ne, kad aš pats savo vadovams, kas ketvirtį, mes aptariam visus bendradarbiavimo ypatumus su kiekvienu partneriu, tai ką pastebėjo Skandinavijos mano vadovai, kad Blubrižas labai ir proaktyviai atviras naujom technologijom. Blubrižas turbūt iš tų Lietuvos IT įmonių, kurios skanuoja portfelį galimų tiekėjų, atsirenka sprendimus, kurie potencialiai turi vertę Lietuvos vartotojams, juos ištestuoja savo laboratorijose, išbando ir tik tada, ir tada pradeda stumti į rinką. Rinka paprastai seka lyderiais, ar ne? Blubrižas stengiasi surasti tą produktą, tą sprendimą, galbūt tą gamintoją, su kuriuo jie galėtų būti lyderiais, išeiti į priekį ir užduoti toną rinkai. Kartais mums reikia išmokti iš Blubrižo vertybių, kurių viena yra prisitaikyti ir keistis kartu su rinka ir su aplinka. Tai palinkėčiau ir aš ir mūsų įmoniai būti tokiam patiem kaip Blubrižas, kas liečia pokyčių iššūkius.